norėjusi namie turėti rungtynės. Realiai beleka iš jų, kad ir Klaipėda, norėjusi namie. Tai labai dabar išsigandote, kad teks važiuoti į išvyką? Neįsigandom, reikia važiuoti, kautis. Žaidėm šiais metais rungtynės, namie lengvai laimėjom, ten galėjom laimėti, galą paleidom, aš manau, vienos rungtynės, tai yra labai toks, kaip ir kitiems sakiau, čia jau duliuką, kas greičiau nugalės, ten, aišku, paskata šalta galva daugiau liks, žinot, aš manau, labai svarbu, nes vis dėlto patekimas į ketvirtuką yra šioks toks laimėjimas, bet kurie iš mūsų komandų ir Pasvalio ir nu, tai. Kaip jums pačiam atrodo šitą pasikeitusi turnyro sistema? Gerai ar nelabai? Labai gerai. Sėdėjo visi žmonės ir matėt, ištraukus tas poras kažkiek, tai nu, visi ten gerai, negerai, bet kaip traukė kur žais, aš pastebėjau, visi treneriai žiūrėjo įsitempę. Nes netgi Lietuvos Rytui ir Žalgiriui tas dalykas yra, netgi šiais metais yra svarbus. Ir tas toj pačioj Klaipėdoj būtų Žalgiriui, aš manau, tikrai nebūtų lengva. Tai aš manau, čia gerai tas pusė valandos adrenalino visiems padeda. Tai manau, ir žiūrovams bus labai įdomu. Bus labai įdomu. Įdomu, ar kokias rungtynės transliuos. Bet reikės net paklaus, bet aš manau, tai bus labai tokios rimtos rungtynės. Gal ne vis laiką jos gražios bus, bet įtampos, manau, bus daug. Ir nėra viską. Kokie Vytautui pagrindiniai žingsniai, kad šitą trofėjų parsivežtų ne Vilnius, ne Kaunas, ne Panevėžys? Nu, nežinau. Vienais metais mes buvom tą padarę, bet, manau, aš manau, sunku būtų. Pradžiai mes galvojam apie tai, kad patekti į ketvertuką. Tai aš manau, kai sakau, mūsų mažam miesteliui tai būtų jau šioks toks laimėjimas. Mes, kai dabar LKL esam ketvirti, tai manau, ta tikrai... Nu, aš galvoju taip, kad netgi ta pati, sakytų visi maksimalistas, turi būti viską taip. Norisi visą laiką geriau, bet manau, netgi patekimas į ketvertuką būtų gerai. O po to jau reiškia, mes lipam per savę. Po to jau galima ir favoritus. Taip, taip, atsipalaidavus.